Penktoje vietoje gražiausio epizodų rinkinuko debiutantas Giedrius Stankevičius. Šiaulių puolėjas praignoravo Vaido Čepukaičio pastangas ir pratęsė linksmybės namuose. Wow! Giedrius Stankevičius krauna iš viršaus. Na ir tai gali būti jau intrigos pabaiga šiose rungtynėse. Ketvirtoje vietoje Kauno sporto halės inventorizaciją atlieka Brendonas Deivisas. Krepšys atlaikė, už tai Aleksandras Zacharovas nelabai. Gražiai juda kamuolys, Brendonas Deivisas kala kamuolį krepšį. Su varžovo pražanga, Halko polsa po to. Galės pridėti dar vieną tašką nuo baudų metimo linijos. Dar aukščiau, Lietuvos ryto ataką globoja ir gelbėja Martynas Echodas. Lietuvos ryto smarkuolis lygina rezultatą ir siunčia komandas į minutės pertraukėlę. Nepabūgęs Darjušo iš viršaus Martynas Echodas ir jau tik plius du. Ką, Robertai, ir sakei, tas užsikūrė dabar, ar ne? Ir jau Ramūno Butautą minutės pertraukėlę. Antroje vietoje Denisas Lukašovas ir Kervinas Bristolis įsirengė atrakcionus po Neptūno krepšiu. Simas Galdikas gražiausią rungtynių ataką palydėjo ilgesingų žvilgsnelių. Dabar pikendrolas ir visai gražus. Lukašovas Bristoliui labai tiksliai užmetė kamuolį ir nespėjo prie savo tiesioginio oponento grįžti Simas Galdikas. Puikus, iš tikrųjų, derinys ir efektingai pasibaiginti. Pirmoje vietoje Rokas Giedraitis įrodinėja, kad metant į krepšį žiūrėti nebūtina. Net ir mesti į jį nebūtina. Užtenka švystelti kažkur link ten. Rokas Giedraitis. Paskutinė 24 sekundė tiesiog nebeturėdamas ką padaryti, paleidžia kamuolį link krepšio, kamuolys įkrinta į jį 60-54. Įsijungęs Instagramą, iškart ieškau LKL naujienų.